но и максимум достигнет 33 градусов по Цельсию. В центральных районах ночью в пределах 16-19 градусов. Днем температура воздуха составит 29-32 градуса. На юге ночной минимум зарегистрирован 17-20 градусов. Днем ожидается от 28-31 градуса. В столице ночью столбик термометра опустится до 18 градусов. Днем пройдет небольшой дождь, воздух прогреется до 32 градусов по Цельсию. Mes keliaujam laiku. Valinskas, Kučinskas, Uzminskas, Netinskas, Kupčinskas, Alinskas, Sučinskas, Uzminskas, Sadinskas, Sukčinskas, Linskas, Minskas, Dinskas, Pčinskas, Inskas, Inskas, Minskas, Zinskas, Pčinskas, Inskas, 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 Nėra laiko. Laikas tik dažnis. Keliam dažnį. Nes kitaip iškrisim iš bangos. Radio bangos. O, kaip čia? Jo, blėt, aišku. Įsiai, blėt, miestą pažiūrėt, kad gera, žinai. Būtinai? Nu, va, štai, mes. Ar, blėt, mes įsilenda, na. Ką aš čia toks? Eik! Эй, сокобля! Эй, сокобля! Panevėžyje sustiprintos anglų kalbos mokykloje jau trečius metus mokosi berniukas iš Kinijos Liu Shuang. Aplinkiniai jį vadina tiesiog Liu. Pirmaisiais metais klasės draugas pamokas jam versdavo į anglų kalbą. Nors visus dalykus gabusis kinietis išlaikė devintukais ir dešimtukais, gimtosios lietuvių kalbos egzaminas liko neįvertintas. Sakyk, kaip tau gimtosios kalbos egzaminas? Juk nėra mokytojų, kurie galėtų tave egzaminuoti.